Lietuvos buriuotojų sąjunga 1935 metais, tai yra 90 metų atgal. Jinai buvo įsteigta Klaipėdoje. Tai yra tradicijos ir istorija prasidėjo nuo čia, nuo Klaipėdos, nuo Kuršių marių buriavimo. Tai ištakos vis tiek yra čia ir pagrindas organizacinis yra čia. Noriu palinkėti visiems turėti savo kursą, kuo daugiau mylinčių buriavimo žmonių pritraukti į buriavimą, ugdyti jaunuosius buriuotojišką dvasią ir siekti su Lietuvos vėliava pergalių pasaulinėse arenose. Tad gero vėjo! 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 Bet niekada nesulyginsim pačią didžiausią, gražiausią krovininę laivą su būrinė jachta, kuri turi savo žavesį, suspaudžia širdį pamačius ją tiek nuo kranto, tiek stovint ant jos dengių. Noriu pasakyti visų jubiliejų ir palinkėti to, ko mano matėte šiandien. Tiesiog vėjo. Gero vėjo! Buriavimą reikia švęsti kiekvieną dieną, kurią galime. Nedaug tų dienų turime Lietuvoje, kai galime smagiai buriuoti. Kartais ir oro sąlygos pamaišo. Tai kiekviena diena praleista ant vandens teisingai, su teisingais žmonėmis, manau, yra labai gera diena. Švęsti buriavimą reikia dėl to, kad buriavimas yra kaip gyvenimo dalis arba netgi gyvenimo būdas. Dėl to reikia gyvenimą švęsti ir buriavimą tuo labiau. Šimtmečio progą palinkėčiau, kad buriuomenė augtų, kad daugiau naujų atsirastų ir vaikų, ir sporto pasiekimai būtų didesni. Kadangi tai yra mano antra regata, gal ne visai aš esu tinkamiausiai čia daug komentuoti, bet iš tiesų aš pati norėčiau pamatyti daugiau moterų. Nesustoti tobulėti ir aišku, kad į buriuomenę, bendruomenę prisijungtų kuo daugiau teisingų žmonių, kurie galėtų tas vertybės puoselėti. Pasiruošę! Kas iš šoko, kas sako, Arvaldai, kur tu čia sėdi, paleiskit raudoną! Man buriavimas patinka, nes jis toks išskirtinis. Mes konkuruojam ne tik su kitais žmonėmis, bet ir su oro sąlygomis, su vėju, su audrom. Smagu plaukia su laivais, adrenalinas per šitą vėją sukyla. Nu va, viskas. Ir kitą kartą žiūrėk, kaip jisai, kaip perėdinė, kad nenukristų.